Prisijungę prie krepšinio lygos jaučiamės labai gerai ir mums tai yra natūralus dalykas, kadangi PKN Orlen labai remia visų pirma sportą, tokį aktyvumą kaip sportas. O antras dalykas visada mūsų koncerno politika yra tokia, kad reikia paremti tokią sritį, kuri vietos visuomenė yra svarbiausia. Žinom, ką reiškia lietuviams krepšinis, todėl aš net negalvočiau, kad negalėtumėm prisijungti prie rėmimo lygos. Mes tikimės labiau popularizuoti krepšinį Lietuvoj, kadangi sportas yra tikrai tokia vertybė, kad tik tai gera išeis žmonėms. Aš iš ateinančio sezono aš tikiuosi, kad jisai bus dar įdomesnis ir dar aštresnis, tai aš laikau kumščius, kad tas sezonas būtų tikrai puikus ir sėkmingas.